Šiandien yra vėlinių išvakarės. Laisvės alėjoje vyksta sielų upė. Tai galvojam, kad reikia išnaudoti šitą progą ir padaryti fotokovas. Užduotis yra labai paprasta. Per 45 minutes išsiskirtysim per visą Laisvės alėją ir mums reikia padaryti 3 gerus kadrus. Tai reiškia, fotografuosim kiek norim, bet išrinksim 3 geriausius kadrus, kuriuos patalpinsim savo Instagram paskyrose ir prabalsuosim. Mes turime lygiai 5 minutės. Jeigu bent kažkiek vėluosim, tas žmogus yra diskvalifikuojamas. Ir viskas, nugalėtojas arba pralaimėtojas gaus laimėjimą kažkokį arba bausmę. Dar šitą irgi nesugalvojau. Po to gal nufilmuosim, žinai. Bet prieš skaičiuojant rezultatą šitą reikės padaryti. Ja. Ir šiandien mūsų toks, kad nebūtų viskas taip paprasta, kadangi mes esame automotive filmuotojai, pratę prie autofokuso. Šiandien nebus visiškai autofokusavimo. 50 mm kropo, tai full frame pas mane 7,5 mm ir būtent manual focus. Turim 50 objektyvą, kuris yra visiškai pilnai manual. Pas mane yra standartinis zoominis objektyvas, 28-75 tamronas, bet irgi turėsiu naudot manual focus. Vienas židinio diapazonas ir rankinis fokusavimas. Varom? Varom. Pradedam skaičiuot dabar. Gerai. Jau, gerai. Varom. Po 5 čia susitinkam. Gerai. Tai mano pirmas dalykas, dėl ko ką aš noriu čia pofotografuoti, būtų būtent žmonės prie žvakių pagauti, kadangi bus šiltas apšvietimas ir fone daug visokių lempučių, kurios yra gražiai išblukusios. Tenais einam prie žvakių ir pabandysim kažką pagaudot. Iš tikrųjų, aš net nežinau, ką daryti, nes aš visiškai nepasiruošęs šitam dalykui. Čia tvariau, kaip prasidėjo, kova man visiškai dingo visos idėjos, ką aš norėjau padaryti ir dabar toks pasimetęs esu. Tai va, tikėjus daugiau žvakių šviesos, tai reikės pasikliauti tuo apšvietimu, kuris yra padėtas, nebent kažkas kažką prigausim, kai dabar nufotografuoju degant pačią žvakę. Pabandom gal paeit visi šito keliu ir gal kažkaip soboras tilps man į kadrą. Tai aš nesufokusavau, per daug mazgų žmonių, nes didelė krūma tas žmonių buvo. Bet tas apšvietimas labai gražiai atrodo, tas visas lempus, tas neonines padarytas. Tai bandysiu panaudoti kaip backlightą. Gerai, šią soboras turėtų tilpti. Va toks vat vaizdas, dabar susifokusuot ir žiauriai tamsu ir aišku fokuso nepagavau. Nu, gavosi? Kokia žurnalistinė kadra gavosi. Labai norėjau, kad moteriškė, kur šios savietų būtų apšviesta, žinai. Jo. Jeigu tavo fotkė užims 15 minučių, mes prarasim trečdalį laiko čia. Ne, neužims, aš vieną greitai padarau. 38 minutės. Aš nusivažinėjau non-stop. Mantas vis dar bando padaryti vieną fotkę. Pirmąją fotkę, o mes turime likusias jau 36 minutės. Viskas. Kas gavosi, tas gavosi. Gerai. Lekiam į kitą vietą. Fotkina, kaip kitas žmogus fotkina. Ten prie soboro įėjimo uždeginėjo žmonės žvakutes. Tai pabandom pasižiūrėti, gal kažkas faino čia gausis. Aiškiai yra toks nerimas, kai tirpsta laikas, o mes dar net nuo soboro nenuėjom kažkur prie sielų upės. Jo, liko 34 minutės. Kas gavos? Žiūrėk, kaip mergaitė žiūri į žvakutę. Nice. Visą masą žmonių buvo čia prisiskirsti, gal kažkas įdomiau bus. Reikia arčių žmonės šitų šviesų prigaut, žinai, nes visai aštrus apšvietimas krenta iš tos pusės. Turim 32 minutės. Užsukam į šilą, žiūrėk, du samojedai. Du samojedai. Tavo minčių švaliai, tai nepadengia. Aš tiesiog labai nebūtų. O die, kaip nepatiko mažiuką šiniuką. Kur yra tamsu čia? Šiniukas. Tipo, kažkiek autofokus bus, žinai, bet tipo, aš galiu su to gyventi, žinai. Aš manau, kad Džiugui šitas challenge'as turėtų būti lengvesnis. Jis labai yra creative žmogus ir labai gerai on the spot viską galvoja. O aš po šito sezono, kuris buvo žiauriai intensyvus bent jau man, aš jaučiuosi žiauriai išsunktas visų idėjų. Nežinau, kaip tai pasakyti, bet toks pervargęs nuo viso creative galvojimo. Galima pasižiūrėti, kaip lievai atrodo netikra žmogus. Tikrai labai lievai. Dar jeigu būtų medžiai uždegti, tada iš vis būtų labai gerai. Bet nėra. Bet nėra. Lema, dar tas rankinis fokusavimas tikrai nepadeda. Nežinau, šudo krūva. Tiesiog žmogutę paimsiu. Ir gali... Tokia, žinai, delfio nuotraukėlė, kur straipsnio antraštį būna.
visai nieko, bet nepamiršti reikia, kad žmonės balsuos ir vertins. Ar čia yra nuotrauka, už kurią balsuotum? Mes turime likusias 27 minutes. Turiu dar vieną idėją. Irgi su trikoju darysim išlaikymą, kad visi žmonės tiesiog susilietų. Ir važiuojam. Straglinu iš tikrųjų, straglinu. Turim 26 minutes. Ir naudojamų kadrų turiu nedaug turbūt. Tikriausiai tikrai nedaug. Mano marčiau. Cielų upė dabar, žiauriai faina. Bet reikia nepamiršti, kad balsuos žmonės nuotraukas, kurios jiem labiausiai patinka. Tai manau, reikia neužsiciklinti į Cielų upę ir pagaut kažką nice. Turime likusias 20 minučių. Ne, man labai blogai. Varom pabandyti užkilti džempabą ir pabandyti nufotkinti ten kažką iš balkono. Gerai. Jeigu apsauga mus tai praleis, aišku. Aš manau, kad visų pirma džempabas nedirba, tai mes į balkoną neįeisim. Kas visada gerai su išlaikymu atrodo, tai vanduo. Visai pamiršau apie fontaną. Labai daug žmonių, bet padarysim visiškai crazy dalyką. 30 sekundžių išlaikymas. Dabar fotografuoja 30 sekundžių. Ir negaliu cancel. Nežinau, visiška disaster. Va toks atvaizdas. Tai žmonės per ilgai biškiai užsibuvo. Dabar reikia laukti kito žmonių tartelio ir pabandėjai dar kartą, bet nežinau ar verta, kiek mes laiko turim. Dabar pasižiūrėsim, turim 15 minučių. Lemba, nuo čia iki... 5 minutės kelio. 5 minutės kelio. Aš net nesu tikras, ar turiu 3 nuotraukas, kurias galėčiau panaudoti. O, pasitraukė žmonės. Dar vienas bandymas. Ir po šito varo. Gerai, procesu na fotkę varom. Viena, dvi gal, blema, nieko gero realiai neturiu, o kas visiškai mediocre. Prisikeliamą bažnyčią gerai matas. Nu bėg, šviesu. Mums liko 13 minučių. Ir problemos lasis yra, kad viskas yra tamsi absoliučiai. Nice. Aš manau, Džiugas tikrai nesugalvojo atvaryti iki džempabo. Įdomu, ką jis dabar daro ir kaip jam sekasi. Bet su tokiu vaizdu, man biškiai dabar drąsiau galiu jaustis. Kaip manai, mus iš čia išspirsiai pamatys, kad čia fotografuoja? Ne, nemanau. Žinok, liko jau 9 minutės. Visi darom irgi su išlaikymu ir susifokusuojam. Lembai, kur fokusuoti? Į čia medžius ar į soborą? Vendam soborą, nors jis ne visas matas. Gali tiesiog atrodyti, kad nuotrauka out of focus. 6 sekundės ir nejudam. Nieko gal neblogas buvo. Viskas, 8 minutės. Ką? 8 minutės. 8 minutės, gerai, tvarkuojam. Mes jau esam vietoj, tai mums nebus problemas, kad mes nespėsim. Dabar visą galim čia vietoj kažko gražaus pasirankėt. Gerai. Net nežiūrėsiu, kas gavosi. Tebūnie, kiek liko laiko? Liko 5 minutės ir 33 sekundės. Bėgam atgal. Vyčiau. 5 minutės. Čia yra labai tamsi, visu lasis yra, ar labai tamsi yra, tai... Tai nežinau, turim mažiau nei 5 minutės, tai... Iki, atsiprašau. Iki. Ar jūs fotkinate? Taip. Gal jūsų darbus galima pamatyti kažkur? Ačiū Klevičius Instagram'e. Atsidarys duris ir turėsiu savo raketos greičiu. Ir... Wow. Turime
3 minutės 40 sekundžių. Kaip manai, džiaugiasi ir ten? Nežinau. Man dabar įdomu pasidarė, ar man tas Vigilė vėluos, ar tai vėluos, nes mes jau čia finai malomės vietoj per soborą, bet man įdomu, kada jie pasirodys. Nesugalvoju, kada kokį reikės, kas yra labai gražaus būtų. Tam faina be kvaito tų žmonių vaina. Kaip tas šuniukas? Ar štai jau? Kiek laiko turim? Dar yra 30 sekundžių. Visą kelią bėgai? Aš visą kelią bėgau nuo jump-up'o. Rimtai? Viškas turmozinai? Kur į gilę? Į gilę dar liko ten. Jei sunkiau bėgos. Baigės, o neturėtų būti visa komanda čia, kad nesiskaitytų kaip pralaimėjimas. Mes šiaip neaptarėm šito dalyko. Tai kaip ir paliktas dalykas interpretacijom. Tai šį kartą kaip ir praslystam. O ir įgėlė. Atgavau hapą dabar. Geriau nei tikėjausi, buvo tokių žinai kadrų, kur tipo šiaip Laisvės alėja tokia ta, kur yra vietom, kur labai randam vietų tamsų. Tai tipo, atrodo, geras kadras turėtų būti ir per tamsus. Buvo tokių, kur geras kadras, bet pramazinau fokusą. Nu, tai tu sakai, kad tau sekėsi geriau nei galvoji, aš tai sakau, kad man sekėsi daug blogiau negu galvoji. Ane? Aš net nežinau, ar turiu 3 geras fotkes. Aš sakai, štaip, ane? Aš gal turiu, bet aš nežinau, kaip dar bus įsikėlus į retušuojant, kaip jis atrodys. Čia atrodo dar decent, bet, žinai, įsikelsi, pamatys, kad fokusas pramazintas, tu, žinai, ir tau. Gerai, varam fokusuot. Gerai, varam. Tik tai 16% žiūrovų prenumeruoja mano kanalą. What the fuck, kas čia per skaičiai? Jeigu žiūrėjai iki čia, reiškia tau bent šiek tiek įdomu. O jeigu tau įdomu, tai padėk man aukti YouTube, prenumeruok mano kanalą, spausk laiką ir grįžtam į video. Nori pradėti tu su fotkiam savo? O, nice, čia ir motion blur'o yra, man atrodo. Tai va, šitą fotką jau išsirinkau, nes neatrodo ne kaip daryti Laisvės alėjoje, kadangi moteris yra azietiškų bruožų kilmės ir susiretušavus man netrodo kaip iš kokio azietiško marketo ir dėl to man labai patiko. Iš fotografinės pusės, jis sako, visiškai nėra tinkama, nes tipo, jinai tamsi visai, laitas, nepagautas normaliai fokusas yra. Ok, dabar tu parodai savo. Gerai, savo pirmą. Čia yra šiek tiek ir Photoshop'o labai lengvai pasitelkta. Ok, tas dangus šiaip duoda dalykų, bet tipo, visi žino, kad realiai niekada nesimatys, tipo, miestas centre toks dangus. Dėl to ir čia nėra, žinai, kažkoks tai Milky Way ar kažkas, tai taip neleido sąžinę nepanaudoti šitos fotkės, nes aš pranaudojau 30% mūsų challenge'o laiko bandydama šitą fotkę pagadaryti. Tai va, čia yra bičias laikas, kuris buvo prie stulpo, kuris jau pradėjo eiti link manęs ir žiūrėjai patiko, kad nu, mašinų lempos fone, backlight'as gaunasi, plus nu, visai ryškiai apsirengęs, nes tuo metu žmonės Laisvės alėjoje visi tamsus visi. Gerai, antra fotkė, kuri irgi for sure eina į top 3-tuką, irgi soborus. bet iš toli, jis nėra pagrindinis akcentas. Šiaip aš šitą fotkę dariau horizontaliai, bet po to tik apkirpau į vertikalą. O, okei, okay, tu buvai čia tokia su šiokio tokio išlaikymu. Aš nemanau, kad tu buvai virš užkilęs, nice. Nu va, ir mano final fotkė, teatro bromas, kur buvo, užtaikiau taip, kad šitas merginas po to man yra susirado ir klausė, man atrodo, Instagram'o, man atrodo, šitas, kur atpasakau. Geras. Vedžiau ir gerai per grotą tokią. Jo, tuo metu labai pasisekė, kad buvo kažkai žmonės brome, nes bromas labai yra įdomiai, toks moody apšvietimas tam brome labai. Tai patiko tas per grotas, toksai biški perspektyvos, žinai, gavimas. Ir labai įdomiai atrodo, kad, žinai, už to skersgatvę, už bromą visiškai nesimato, kas yra tokia, žinai, visiškai juoduma. Paskutinė ir aš vis dar nežinau, kurią naudot. Vieną iš jų fotografavau irgi iš jump-up'o balkono nufotografavau prisikėlimo bažnyčią. Kita yra ta tradicinė, žinai, Delfi straipsnio užsimušė motociklo vairuotojas, kur žvakutė šitinu fotografuoti. Trečią nufotografavau fontaną su išlaikymu ir ten irgi daug žmonių vaikščioja, bet žymiai per daug žmonių ir labai tokia busy fotkė gavosi. Nu davai, kadangi pas mane yra dviejose fotkėse jau pastatai, tebūnie panaudosiu žvakutę iš Delfi. Žvakutės gal daug laikų iš mamų gausi. Tai čia irgi buvo su išlaikymu, kad žinai, tas kojas būtų permatomas biškiai. Tiek iš tų fotkių. Dabar sudėsim kaip koležą, įdėsim į storius ir sustinkam po 24 valandų pasižiūrėti, kas nugalėtojas. Alright, lygiai 9, kaip tik, labai gerai.
Tu skaičiavai balsus? Bendrai turim 184 žmonės, kurie prabalsavo. Labai daug. Ja, iš tikrųjų, nes taip pasina tiek, pavyzdžiui, laiko pofotkėm niekad nebūna su natūraliu ryčiu, tipo. Taip, ir kai turim omeny, kad čia buvo 7 storis eilėj, ir dar reikėjo žmonėm patiem parašyti, žinai, skaičių, nes pirminis planas mūsų neišdėgė su kvizu, nes neleidžia tiek atsakymų kvizę, tai... Tai jo, kad tiek atsakymų buvo, tai aš irgi nesitikėjau. Nu, šiaip, paėmus, šiaip tai čia mažas skaičius, bet aš tikėjausi dar mažesnį. Gerai, ar pasiruošęs su fotkėm? Nu, davai. Pirma fotkė tavo moteris judesi. Jis surinko 14 taškų. Aha. Soboras su prifotoshopintam žvaigždėm. Kažkas rašė, kad tos gaidiškos žvaigždės labai. Man irgi, man atrodo, Gričienas rašė man, kad gaidiškai visai tos žvaigždės atrodo. Bet šita fotkė surinko 59 taškus. Labai not bad, jo. Toliau, tavo fotkė baltas čiuvas. Jis surinko 7 taškus. Toliau, legendinė mano fotkė žvakutė. Įspūdingi 5 taškai. O, bet tikėjomės daugiau iš jos. Tikėjomės daugiau. 2 panos bronė. Irgi 5 taškai. Labai gerai, mečina. Ir paskutinė fotkė Laisvės alėja iš balkono. Ir tai yra drumroll. Daugiausiai? 9-4 taškai. Eina, savo. Turėsime, tipo, daugiau nei pusė. Daugiau nei pusė, jo, daugiau nei pusė. Daugiau nei pusė išrinko šitos. Tai iš viso gaunasi džiugo taškai 26. Mano taškai 158. Kaip ir aiškus nugalėtojas tada. Reikės dabar sugalvoti kitam battle'ui idėją kažkokią. Iššūkį. Ir tuo pačiu galėsi nupirkti man kavos, kurią prakišai ką tik. Tai tikiuosi, kad patiko šitas video ir taip, tai nėra mano idėja, aš ne pirmas darau tokį dalyką, bet Lietuvoje to dar niekas nedarė, tai labai norėjau tą išbandyti ir išbandėm. Žiauriai patiko, tikrai kartosim. O jum ačiū visiems, kad žiūrėjot, būtinai spaudžiam laiką, kartojusi taip, bet laikas tikrai man padės, prenumeruoja mano kanalą, jeigu patiko, ir pasimatom kitam videoke.